BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Dar viena rydina bus futbolo šventė čia Vilniuje. Matom, kiek sirgalių palaikymas didelis, kiek didelis susidomėjimas šitomis rungtynėmis. Ir tikrai tai džiugu, bet šventė šventėm, bet norėtųsi ir aišku įgyvendinti savo tikslus iškeltus prieš sezoną. Tai komanda labai rimtai ruošiasi, trenerių štabas tikrai atliko didelę ir kokybišką analizę priešininko, tai turėsime savo taktinius planus ir komanda tikrai yra rimtai nusiteikusi laikyti savo žaidybinio plano ir pasiekti namuose pergalės. Be abejo, tikrai įtemptas grafikas, bet komanda jau praeitais metais, kas liečia taip, tas žaidimas, kas trečią, kas ketvirtą dieną, tai susidūrus jau turi patirties, o ta įtampa, na, taip, tikrai juntama, kad turime ant pečių tikrai įtampėlę, bet komanda nusiteikė, žiūri viską pozityviai ir vis tikim savo jėgom ir tikim, kad ir galim tik vietiniam fronte įgyvendinti savo tikslus, nes viltis miršta paskutinė.